Po to, kai JAV prezidentas paskyrė naujųjų sveikatos ministrų Robertą Francį Kennedy jaunesnį, didžiųjų farmacijos kompanijų akcijos krito. GSK 5%, Pfizer ir Novavax 6%, Moderna 10%. Dėl šitos man liūdniausia, nes turiu investicijų ir jai bendrai pastarėjai metai ne kažką. Va tai va būna, kai investuoji į startuolius. Ir nors politiniai pokyčiai vyksta JAV, krito ir europinės farmacijų kompanijų akcijos. Danų Novo Nordisk ir šveicarų Roche akcijų kainos krito 5 ir 3%. Tai va taip pasirodo gali būti, kai į valdžią ateina skeptišką požiūrį į dabartinę sveikatos priežiūrą turintis politikas. Bet žiūrint į ilgalaikį investavimą, dabar tikrai gali būti neblogas įėjimo taškas norintiems investuoti į farmacijos pramonę. Nes didžiai dalį visuomenės sveikatos gerimas visada bus susijęs su tabletės nurimu. Tai farmacijos kompanijos niekur nedirgs, į visas minėtas šiuo metu pakritusias kompanijų akcijas ir ne tik galima investuoti pradant $10, net jeigu kompanijos akcija kainuoja virš 100. Čia video kortelį įdėsiu nuorodą su video gidu, kur ir kaip susikurti investavimo paskyrą ir kaip ją naudotis ir investuoti išvengiant papildomų mokesčių. Ir jeigu patinka gauti koncentruotą informaciją apie investavimą ir pinigus, labai padėtumėte šiam kanalui spusteldami like mygtuką ir unsubscribe mygtuką, jeigu to dar nesate padarę. Užtrūksite tik kelias sekundės, o kaip padėka už skirtą laiką dalinuosi savo šiam momentui kiek daugiau negu 35% metinių palūkanų kiekvieną mėnesį išmokančių investicijų portfelio apžvalgą šioje kortelė. Ačiū Jums ir tęsime toliau. Čia yra Jeromas Paulas, jis yra JAV federalinio rezervo vadas. Ir jis neatsistatydintų iš pareigų, netgi jeigu to pareikalautų prezidentas. Jeromo pasisakymų ir lipimų ant scenos vienu metu bijo ir tikisi visas pasaulis, nes kai Jeromas užlipa ant scenos ir pasako, tai ko nesitikė investuotojai, akcijų rinka krenta. Pavyzdžiui, investuotojai labai stipriai tikėjosi, kad greitu metu bus dar vienas palūkanų mažinimas, tai įmonės galės pigiau skolintis pinigus, auginti savo verslus, uždirbinėti daugiau pinigų ir panašiai, bet pasirodo, JAV infliacija padidėjo 0,2% ir Jeromas pasakė, kad šiuo metu nereikėtų tikėtis palūkanų mažimų ir po šių jo žodžių S&P 500 indeksas pakrito 0,6%, vertė Dow Jones Industrial Average pakrito 0,47% ir Nasdaq Composite pakrito 0,64%. Bet investuotojai vis vien tikisi tolimesnio palūkanų mažimo, nes bendrai paėmus ekonominė situacija gerėja. Ir žiūrint ateinančių metų prognozę vertinant investuotojų veiksmus ir nusiteikimą, galima matyti, kad jų vertinimų ekonomika tikrai atsigauna ir 2025 metų Liepos mėnesių yra daugiau negu 50% tikimybė, kad palūkanos bus iki 4% dydžio. Kam įdomu, įdėsiu video prašymę nuorodą šiam įrankiui sekti JAV palūkanų prognozėms. Ir nors nesame Amerikoje, o ši informacija atspindi JAV rinką, Europa dažniausiai seka iš paskos. Ir baigiant apžvalgą, pasidalinimas šį kartą kiek liūdnesnis, bet ne minusinis, kaipgi sekasi vykdomam spekuliavimo eksperimentui, kokius jisai turi rezultatus. Tai bendrai paėmus minuso neturiu, bet Jeromas Paulas su savo naujienom prie gerų rezultatų tikrai neprisidėjo ir aš pats šiek tiek susimoviau, bet išmokau naują dalyką, kurį sakyčiau reikėtų žinoti kiekvienam. Tai nežinau, kas man susišvietė, bet vat vieną vakarą sugalvojau, kad trailing stop loss yra nurodyta, kiek pakritus kainai bus parduotos investicijos. Tai vat įsijungiau ir dėl viso ko apdeitinau stop loss, nurodant, kiek pakritus automatiškai parduoti ir gavosi, kad sumažinau ribą, leidžiant investicijoms pakristi iki žemesnės vertės, nei jas pirkau. Tai po darbų vakare, pavargusią galvą, nereikia daryti tokių pakeitimų. Šiaip tokia klaida padaryti čia tas pats, kas užkliūti ir nukristi einant visiškai lygių asfaltų, bet nu, pasitaiko. Aš viso jau 3 kartus investavau 3 gubos svertų S&P 500 ETF-ą, dėl padarytos nesąmonės, 2 pozicijų nerealizuotas pelnas sumažėjo nuo +13 ir 11% per 5 ir 4 dienas atitinkamai darbo dienas iki 6,53 ir 4,17%, kai realiai turėjau realizuoti pelną ties 10% riba. Bet aš mokau pamoką ir dabar trailing stop loss funkciją jau sutvarkiau. Na ir vienos pozicijos trailing stop lossas suveikė taip, kaip ir turėjo suveikti, realizuojant 1,75% pelną per 2 darbo dienas. Tai nedaug, bet kaip per 2 dienas visai, sakyčiau, neblogai. Dabar parodysiu, kaip investuoti į S&P 500 3 gubos svertų ETF-ą, suinvestuojant tiek po automatinio pardavimo gautus pinigus, tiek papildomus $20. Tai čia fondas, kuris kylant S&P 500, kyla vertėje 3 gubai, bet ir krenta vertė taipogi 3 gubai. Tokio tipo fondų yra ir kitokių. Jeigu būtų įdomu sužinoti daugiau apie kitokius puslaidininkių technologijų ir kitokius 3 gubos svertų fondus, duokite žinot komentaruose. Seniau esu minėjęs, kad šį eksperimentą darau per eToro brokerį, nes jis netaikia
prekių investicijų įsigymo ir pardavimo mokesčių, bet uždirba, kaip ir kiti brokeriai, iš spredo, tai investicijų pirkimo ir pardavimo kainos skirtumo ir valiutos konvertavimo, bet turint, pavyzdžiui, Revolut paskyrą galima išvengti valiutos konvertavimo mokesčio ir investuoti į bet kokią akciją ar ETF galima pradant $10, nepriklausomai nuo jos kainos. Jeigu dar neturite eToro brokerio paskyros, video aprašyme rasite varinę registracijos nuorodą, su kuria registruojantis gausite PDF gitą, kaip būti efektyvesniu investuotoju, užsiregistruosite greičiau nei per 4 minutes ir šią video kortelę įdėsiu step by step registracijos ir platformos naudojimas į gidą. Prisijungiu prie brokerio, viršuje paieškos lange suvedu fondo trumpinį SPXL, man išmeta Direction Daily S&P 500 Bull X3 ETF, pasirenku jį, spaudžiu trade, aš investuosiu $40, spaudžiu stop loss, uždedu varnelę prie trailing stop loss, įrašau, kiek pakritus investicijų kainai nuo aukščiausios kainos, kurią pasieks investicija, man ją turint, tai nurodau, kiek pakritus vykdyti automatinį pardavimą ir realizuoti pelną, spaudžiu set, tikiuosi šį kartą bus kiek daugiau nei nepilni 2 procentai per 2 darbo dienas, nors ir tai nėra visiškai blogai, spaudžiu buy ir viskas. Kitą savaitę investuosiu vėl ir pasidalinsiu, kaip sekasi. Jeigu norite spekuliuoti kaip profesionalai, bet neturite tam laiko, esu padaręs video, kaip galima nemokamai kopijuoti geriausių investuotojų veiksmus. Video bus čia kortelė, šį kartą daug video kortelėse. Jeigu patiko šis video ir norite būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas, spustelkite like, subscribe ir ant varpelio. Čia galite pažiūrėti, kaip be klaidų per 4 minutės susikurti eToro paskyrą ir investuoti nemokant mokesčių. Sėkmingo investavimo ir pasimatome kaip visat pirmadieniais, ketvirtadieniais ir kartais sekmadieniais.